Sveiki, ponė Mačiulė. Labas vakaras. Visą laiką kalbėdavome, kai išnekam apie koronavirusą, apie tai, kiek žmonių mirė, kiek užsikrėtė ir taip toliau. Tačiau atrodo, kad ir ekonomika pradėjo reaguoti į tą koronavirusą. Tai sakai, kad iš tikrųjų ar akcijų rinkose jau krenta ir yra tie ženklai, kad pasaulis jau vis dėlto atsižvelgia, kad koronaviruso grėsmė yra rimta. Taip, be jokios abejonės, pirmiausia yra svarbu žmogiškieji praradimai ir kiekviena liga, kiekviena mirtis tai yra tai, kas pirmiausiai sulaukia daugiausiai dėmesio. Ilgą laiką buvo galvojama visą pastarąjį mėnesį, kad ekonomikos augimo sulėtėjimas Kinijoje, kad išaldyta gamyba, sutrikusi tiekimo grandinė bus trumpalaikis sukrėtimas, kuris neturės pasekmių daugiau negu pirmą šių metų ketvirtį. Tai šiandien jau sureaguoja finansų rinkos ir akcijų kritimas matomas visame pasaulyje, visose pasaulio biržose. Suvokiant, kad tai nėra tiesiog gripas ir tai nėra tiesiog trumpalaikis prekių tiekimo sutrikimas, nes visų pirma pats virusas labai greitai išplito į kitas pasaulio šalis, nepaisant to, kad buvo imtasi drastiškų karantino priemonių, istorijoje neturintis precedentas, uždaroma 15 didmiesčių su daugiau negu 50 milijonų gyventojų, kurie įkalinti namuose, bet truputėlį per vėlai, truputėlį neefektyviai ir matome virusas išplitęs beveik į visus pasaulio regionus, į visas pasaulio šalis. Ir aišku, kad pasekmės bus ir ekonominės, nes Kinija ne šiaip su yra pasaulio fabrikas, tiekiantis daugybę vartojimo prekių, bet ir daugybę įvairiausių komponentų, tarpinių prekių, kurios, pavyzdžiui, naudojamos ir Lietuvoje gamybos įmonėse. Ir net jeigu mes importuojame mažiau negu 3% Kinijos, mūsų tik 3% viso importo daro importas iš Kinijos, bet kažkurių detalių, kažkurių komponentų tiekimo sutrikimas gali sustabdyti ir kai kurių Lietuvos įmonių veiklą. O kurios sritys yra gyvybiškai svarbios pasaulyje, na, kur Kinija kažkokia, imkim, užima vietą, gamindama tam tikras, imkim, arba komponentus, arba prekes. Taip beveik visose pramonės srityse ir beveik visose šalyse yra didžiulė importo dalis sudaroma iš Kinijos. Aišku, labiausiai pažeidžiamos yra Japonija, Pietų Korėja, taip pat ir Jungtinės Amerikos valstijos ir, pavyzdžiui, štai praėjusio savaitę yra pateikta informacija, kad net iki 80% aktyvių komponentų naudojimų JAV vaistų gamyboje yra importuojama iš Kinijos. Tai jeigu tų komponentų tiekimas iš Kinijos sutrinka ilgiau negu tik tai poro savaičių ar mėnesį, jau gali sutrikti ir vaistų gamyba Jungtinės Amerikos valstijose. Ir aišku, kad tų svarbių prekių tiekimo grandinės sutrikimas, jis negali būti lengvai atstatytas. Jeigu Kinija vėl greitai pradės gaminti pilnu pajėgumu ir eksportuoti gerai, tada efektas neigiamas ekonominis bus tik tai pirmą šių metų ketvirtį, bet jeigu karantinas užsitęs, jeigu daugelis įmonių negalės atstatyti pilnais pajėgumais gamybos Kinijoje, tai daugeliu įmonių ir Europoje, ir JAV, ir Lietuvoje teks ieškoti alternatyvių tiekimo šaltinių. Ar tai reiškia, kad mes galim turėti kažkokią trumpalaikę krizę tiek finansų rinkoje, tiek ekonomikoje? Tai trumpalaikė krizė jau vyksta. Visų pirma, yra ji akivaizdi Kinijoje ir ten bet kokius ekonominius rodiklius pirmų šių metų dviejų mėnesių pažiūrėjom, matome situaciją, kokios niekada nebuvo. Ir pavyzdžiui, ten automobilių pardavimai krito daugiau negu 90%, būtų nekilnojamo turto pardavimai krito daugiau negu 90%, elektros, anglies, naftos suvartojimas sumažėjo ketvirtadaliu. Daugelis restoranų maitinimo įstaigų ne tik Vuhane, ne tik vienam regione, bet daugelyje miestų yra visiškai uždaryti, nes gyventojai bijo eiti į masinio susibūrimo vietas. Tai ten pirmo ketvirčio ekonominiai duomenys turėtų būti kažkoks košmaras, niekada nematytas. Aišku, Kinijos planinė ekonomika, centrinė komunistinė valdžia gali pamasažuoti ant tos skaičius ir pateikti tokius, kokius nori, bet dabar jau iš tokių apčiuopimų rodiklių, kaip pavyzdžiui, laivų išvykstančių iš Kinijos, prekių, konteinerių kiekis, laivų greitis, kurie rodo, kaip vyksta ryšiai su kitu pasauliu ir iliustruoja, kad situacija yra tikrai labai dramatiška Kinijoje. Bet kalbam ir apie kitą pasaulį, tai reiškia ne tik Kinijoje, ir kitose pasaulio vietose ta krizė gali persiduoti, ar ne? Na, mes matome, kaip virusas išplito visų pirma į Japoniją, Pietų Koreją, bet dabar ir Italijoje nemažas proveržis, kuris verčia imtis gana drastiškų priemonių. Ir tai, kad bandoma net ir Kinijos, ir Italijos miestus uždaryti tam tikram karantinę, neišleisti gyventojų arba tikrinti juos prieš išvykstant, gerai iliustruoja šio viruso pavojingumą ir dėl ko nereikėtų jo lyginti visiškai su gripu, nes mirtingumas jo šimtais tūkstančiais kartų yra didesnis negu gripo. Ir jeigu jis išplistų taip, kaip išplinta gripas ligos sezono metu, tai aišku, mirčių būtų daug daugiau ir tai būtų pasiekmes būtų labai liūdnos. Bet jeigu mes matytumėm, štai pavyzdžiui, Italijoje didesnį neigiamą šoką, tai jis irgi jau visai šalia yra mums pasiekiamas ranka ir prekybiniai santykiai ir gyventojų ir didelė dalis lietuvių atostogauja ir šiuo metu taip pat Italijoje. Tai matome, kad kas atrodė dar prieš savaitę visai toli nuo Lietuvos ir visai nereikšminga, labai greitai artėja. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.